I can imagine you are already tired. Aš jau galiu įsivaizduoti, kad jūs esate pavargę. So I will be very short. Tai sako, aš bandysiu labai trumpai. Would be fantastic to know your stories as well. Būtų labai gerai išgirti kiekvieno jūsų istorijas. You know, the people on the stage have advantage, they can speak. Sako, šitų žmonių, kurie stovi ant scenos, galimybė yra, kad jie gali kalbėti. But I believe that our stories are just to remind you that you have your own and which is equally precious. Aš sakau, tai tikiu, kad mūsų tos istorijos pasidalinimas yra kaip tam tikras priminimas kiekvienam savo. Before I will start to tell you something about myself. Prieš tai, kaip aš papasakosiu jums šiek tiek apie save. I want to tell you of what I think very often when I look at some person on the bus or on the tube or somewhere in the street. Aš noriu pasidalinti apie tai, ką aš išgyvenu žiūrėdamas į žmogų kur nors gatvėje, autobuse. Sometimes a person that doesn't look very interesting. Labai kartais atrodo, kad žmogus netrodo labai įdomiai. No modern haircut. Ne moderniai apsikirpęs. No flashy jeans. Nėra tokių plėšytų džinsų. Kind of average person. Nu, toksai viduriniokas. I'm then reminded of one story that I heard and it touched me. To look at people differently from that point. Ir aš noriu pasidalinti vieną istoriją, kurią prisiminiau ir kuri mane labai palietė, kad aš galėčiau žmonės pradėti žiūrėti truputėlį kitaip. There was an American pilot, I forgot his name, but he was very famous in America. Buvo amerikiečių pilotas, kuris Amerikoje buvo labai žinomas, bet negaliu prisiminti jo vardo. He was in his airplane. Crash of the plane. Žodžiu, tris kartus jis išgyveno tai, kad lėktuvas patyrė avariją. Tapo veteranu. They would invite him to tell a speech to the people at the university at the end, at graduation ceremony. Jį pakvietė universiteto baigimo proga, pakvietė tiesiog kalbėti toje ceremonijoje. So imagine him as general, you know, with all his this science of a kind. Atėjo jisai pasipuošęs, visas apsirengęs su visais savo ženklais, šitais medaliais. Just an ordinary soldier, but he's really kind of, kad visi galėtų matyti, kad jis nėra tiesiog eilinis karalius, bet visi matytų, kad jis yra svarbus. And he would tell the story and at the end of the story of his story he would say, you think I am the hero here in front of you. Ir jisai sako pabaigos savo istorijos, apie kurią papasakojau, jūs galvot, kad aš esu herojus čia stovėdamas prieš jus. Many of you came, although you don't have any relative here graduating, you came here to see me. I know that. Ir sako, aš žinau dėl to, kad jūs atėjote. You came, you don't have anyone, nobody's graduating, but you saw a poster and you came. Sako, aš žinau, kad daugelis iš jūsų atėjote ne dėl to, kad turite čia pasveikinti kažkokią savo giminės, bet jūs pamatėte informaciją ir atėjote. And I know you know my story because it was in the paper, you just wanted to see me live, yeah? Ir sako, aš žinau, kad žinote gerai mano istoriją, nes tai buvo rašoma laikas, kad pamatytumėte mane gyvą. But you know who is the real hero in my life? Bet jūs sako, ar jūs žinote, kad yra pagrindinis herojus mano gyvenime? A person that was always preparing me my parachute. Sako, tas žmogus, kuris visą laiką paruošdavo mano parašiutą. Nobody knows his name. No, none of you. Would you know his name? Sako, niekas nežinojo netgi jo vardo. Ar jūs žinote jo vardą? And he says, he then mentioned his name. Jis paminėjo jo vardą. He says he's no longer alive. He's no longer alive. Ir sako, dabar jis jau nebėra gyvas. If it was not for him, I would not be standing here in front of you. Ir sako, jeigu ne jisai, aš iš tikrųjų nestovėčiau šiandien priešais jūs. You clap and admire me, but actually he is my hero. Ir sako, jūs iš tikrųjų šiandien plojate man, bet tik tas herojus jisai yra. He was a very quiet man, nobody knew him much. Jisai buvo labai tylus vyras ir niekas jo nežinojo. But he helped so many pilots who are now famous. To stand here and speak to you. Bet jis padėjo daugeliui pilotų išlikti gyvais, tų, apie kuriuos niekas šiandien nežino. I believe tonight or this afternoon that I should tell you this. Aš sakau, visą šitą kažkaip tai popietę galvoju apie tai, kad aš jums turėčiau pasidalintą istoriją. There are many hidden heroes here. Kas sako, iš tikrųjų čia sėdinčių tarpe yra labai daug herojų. Nobody, not many people know about who you are, what you have done. Ir galbūt nedaugelis žino, kas jūsų gyvenime buvo arba ką jūs padarėte. Who you have protected.
ar nuo ko jūs buvote apsaugoti. Who thanks to your life is still alive. Ir galbūt kažkas tai dėka jūsų gyvenimo yra dar gyvi. But God knows it. Bet Dievas tai žino. And now a little bit by myself. Ir dabar truputėlį dar apie save. I come from a family of 6 children. Esu gimęs šeimoje 6 vaikų. I'm the eldest. Esu vyriausias. And what I want to say is that I always hated my position. Ir iš tikrųjų, ką aš noriu su jums pasidalinti, aš visada nekenčiau savo šitos pozicijos. When I was teenager, I often complained that I'm the first. Ir aš visą laiką toks pykdavau dėl to, kad esu tas pirmas vaikas. You know, I grumbled. People saw that I was miserable. Sako, žmonės atrodo matė. Grumbled when you grumble, you know, you complain all the time. Toks visą laiką būdavo piktas, suirzęs, toksai atrodo, visi žinojo, koks aš. I even said to my mom one day that so many children, this is not a good idea. Ir sako, aš netgi vieną kartą savo mamai pasakiau, kad turėti tiek daug vaikų nebuvo gera idėja. Because you bring them to life. Dėl to, kad jūs juos atnešate į gyvenimą. But I have to care for them. Bet aš turiu jais rūpintis. She was often sick after the birth for several months. Kiekvieną kartą po gimdymo jinai keletą mėnesių sirgdavo. My father was working. Mano tėvas dirbo. So, you know, in big families, who is didelėse taking šeimose, kas esate iš didelių šeimų? It was my position to bring from kindergarten back from school and, you know. Sako, tai buvo mano darbas, nuvesti į darželį, pasiimti iš mokyklos. Now, why am I telling this? Kodėl aš ir vėl tai pasakoju jums? Is that I didn't know God had a plan. I didn't know. Nes sako, aš tikrųjų nežinojau Dievo plano. When I was comparing my life to lives of my friends, I saw that they were going on outings and, you know, to the sea. Nes jeigu aš palygindavau savo gyvenimą su savo draugų gyvenimais, tai aš mačiau, kad jie, pavyzdžiui, keliauja prie jūros. Even under communism, they would go to Yugoslavia, to Bulgaria, to the sea. Komunizmo laikais jie atrodo keliavo į Bulgariją, į Jugoslaviją, prie jūros. I never saw the sea in my life at that time. Aš niekada nebuvau iki dabar matęs iki šių laikų jūros. I loved hearing their stories. Man patinka girdėti istorijas. What fish they saw. Kokias žuvis jie pagaudavo. Etc. Aš sako, jokauju apie tai. Then when I entered the religious order. Ir tada, kai aš įstojau į redemptoristų vienuolyną. And when I was ordained a priest. Ir kaip mane išventino į kunigus. You know, I was looking forward to something easy at the start. Ir aš galvojau, kad nors tokio lengvesnio, nuo ko galėčiau pradėti. And I hoped that my superiors, the people who were in charge of me, would give me something for the start for 2-3 years just to, you know, to come to know what priesthood actually is. Ir aš galvojau iš karto po kunigystės, kad man duos kažką tai paprastesnio, nuo tokio tie žmonės, kurie yra atsakingi, tie priorai ir visi kiti, kad, nu, kažką galėčiau pradėti nuo mažų dalykų. But they decided after 2 months of me being a priest. Ir jie nusprendė po 2 mėnesių mano buvimo kunigu. That I will be responsible for the seminary. Kad aš būsiu atsakingas už seminariją. And I said, like, this can't be true. Ir aš pasakiau, tai negali būti tiesa. So for 11 years I've been doing this. 11 years. 11 metų aš buvau atsakingas už juos. I had done it. I did it. I no longer do it, but for 11 years. Aš sako, padariau tai, bet is that I believe God was teaching me. Ir aš dabar ga noriu pasidalinti apie tai, kad aš tikiu, kad Dievas mokino mane. Just as he was teaching so many people in the Bible. Lygiai taip pat, kaip tiek daug žmonių jisai moko Biblijoje, mokė. You know the story of Joseph of Egypt? Jūs žinote Juozapo istoriją apie Egipto? Was it easy? Ar buvo jam lengva? So difficult. Tai buvo labai sunku. But then he was ready when his time came to Bet tada, kai atėjo jo laikas, jis jau buvo jau pasiruošęs tam. So it was a tough school. Tai buvo tam tikra mokykla. Rough. It was tough and rough, but I believe, well, it was somehow connected to the plan of God. Bet iš tikrųjų tai yra tam tikra atrodo, tai yra mokykla ir nelengva, bet tai yra Dievo sudėliojama. When I have mass for children. Tada kaip aš turiu mišes vaikams, aukoju mišes vaikams. You know, children shout. Vaikai rėkauja, žinot. Or sometimes when they are really really good, they just cry. Ir kai būna labai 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 geri, tai tada jie verkia. But because, you know, experience in a big family, it never
I never distracts me. I just continue talking. Ir sako, tas patirtis, kurią aš turėjau būdamas didelėje šeimoje, augdamas didelėje šeimoje, mane niekad nenuveda į destrukciją. Aš galiu tiesiog toliau savo aukoti mišes. My friend priest who grew up in a very small family, they just cannot continue the mass. Mano vienas bičiulis kunigas, kuris auga labai mažoje šeimoje, jis susirs dar negali atrodo tęsti aukoti mišių toliau. You know, and so I believe everything there is a reason behind everything that happens in our lives. Aš tikiu, kad viskas, kas vyksta, turi savo priežastį, kodėl tai vyksta. Another thing that I want to say is that, you know, sometimes we priests joke among ourselves. Dar vienas dalykas, ką noriu pasidalinti, tai dažnai mes kunigai tiesiog juokaujam tarp savęs. And sometimes we are talking about women, which are beautiful. Ir kai kada mes kalbame apie moteris, kas yra gražu. And I remember you know, they are telling you like, look at this family, they have four beautiful children, she's beautiful. Oh, you know, it's a kind of dream. Ir kada kunigai sako, nu, tokius dalykus, pažiūrėk, kokia graži moteris, nei turi keturis vaikus, kokia graži šeima. I remember telling them that, you know, I am in charge of 18 clerical students who are like 20, 22, 25. Ir aš pasidalinu taip pat kunigams apie tai, kad aš buvau tarp tų seminaristų 18-22 metų amžiaus. Ir sako, atrodo, tai yra tokia ironija Dievo, kad jis tau neduoda tų tokių mažų vaikų, bet tau duoda tai, kad tokius, nu, kurie jau atrodo yra kaip paaugliai. Ar sako, galite įsivaizduoti, ką reiškia gyventi su 18 paauglių? You know, they come to seminary, they, you know, they have, some of them have to learn basic things. Sako, kai kurie atvykę į seminariją tiesiog turi išmokti elementarius dalykus. That they have to wash dishes after themselves. Kad pavyzdžiui, pavalgyje turi susiplauti indus. You know, today's children and people are like that, many of them. Yra labai daug tokių modernių žmonių, kurie deja dabar yra tokie šiais laikais. You know, so sometimes people are asking me, why are you calling yourselves father? You are father. They call us father, some people. Kai kurie žmonės mus vadina tėvais ir dar kiti klausia, sako, kodėl jūs vadinatės tėvais? Well, I mean, I'm more entitled to be the father. Sako, man atrodo, aš turiu didesnę galimybę būti vadintis tėvu. Than many that have just one, two or three kids. Sako, lyginant su tais, kurie turi vieną, du ar tris vaikus. This is just a joke, okay? Sako, čia buvo dar vienas juokas. There is some truth in it. Bet iš tikrųjų tame yra tiesos. There is some truth. Of course I don't have to get up during the night to quieten the child. Sako, aišku, aš neturiu dabar keltis ir nuraminti vaikų, kurie verkia naktį. But teenagers bring you other problems. Bet paaugliai atneša kitas problemas. They do. Jie tikrai tai daro. Oh, yes, they do. So what I wanted to say is that in my life this was very basic. This was really in my life story. This was the story, family, difficult life in the family, and God teaching you something through this. Ir ką aš norėjau pasidalinti vėl, kad mano istorija atrodo buvo tokia pagrindas, kad Dievas panaudojo tą gyvenimą didelėje pamoką. And maybe also he taught me by this to listen to the people. Ir galbūt per tai jis išmokino mane ir mokė klausyti žmonių. Because it was very difficult, you know, my mom was sick and many other difficult things in my family. I got sensitive or more sensitive to the problems that people have. Ir tai, ką aš mačiau savo šeimoje, pavyzdžiui, dažnai sergančią mamą arba šaukiančius vaikus, tai sako, galbūt man tai leidžia būti tokiu labiau jautresniam žmonėm ir juos išklausyti. So I believe that there is something that God is doing in us when we undergo difficult things in life. Ir kiekvieną, aš tikiu, kad Dievas, kada mes patiriam sunkumus, jisai kažką tai daro mūsų gyvenime, paruošia tolimesniam. When Peter was talking about him being a shy person, tada kada Peteris pasakojo apie tai, kad jisai buvo toksai, nu, kuklus, besigėdijantis žmogus. I was laughing. Really. Aš juokiausi, tikrai juokiausi. Because he doesn't come across as shy. Nes jis niekada netrodė toksai. Does he? Ar jis atrodo? Well, just as well he doesn't understand English. Sako, labai gerai, dėl to, kad jis nesupranta anglų kalbos, jis nežino, apie ką kalbam. But he doesn't come across as shy, but when I was listening his story, this was the, you know, I know him, but it was the first time I heard this.
Sako, iš tikrųjų, aš gerai žinau jį, bet tai buvo pirmas kartas, kai aš girdėjau jį dalinantis šią savo istoriją. Jis yra vienas iš tų, kuris vadovauja misijoms Slovakijoje. Ir pasirodo, aš nežinau tos labai svarbios dalies jo gyvenimo. Kaip Dievas palėtė jo širdį. Fantastika. And why I'm mentioning is that I was twice as shy as him. Sako, kodėl aš apie tai kalbu, nes sako, aš buvau dvigubai kuklesnis negu jisai. And this is not just I'm making this up, this is true. God knows it's true. Ir sako, Dievas žino, kad tai yra tiesa, nėra tai, kad aš šitai turėčiau jums tai pasakyti. Yeah, I didn't know how am I going to be the priest while I'm so shy. Aš kai pradėjau galvoti apie tai, kaip aš galėčiau būti kuningas, jeigu aš taip gėdijuosi visko. You know, if I want to be true to myself and I'm saying to my friends who I am. Ir jeigu aš noriu būti išlikti tiesoje ir pasakoju savo draugam apie tai, kas aš esu. They don't believe me. Jie iš tikrųjų netiki manimi. I tell them I'm really extra XXL introvert. Ir jisai sako, aš jiems visiems sakau, kad aš tikrųjų esu toksai labai labai stipriai XXX kartų pakartotas introvertas. They don't believe me. Jie netiki. But I am. Jie netiki, bet iš tikrųjų aš toks esu. And that I can stand here and feel peace in front of you. Ir sako, aš galiu čia stovėti prieš jūs ir jausti ramybę. It's not my nature. Tai nėra mano prigimtinis dalykas. Holy Spirit. Šventoji dvasia tai daro. Because he wants me to minister, he has to do something. He has to do something with me. Kadangi jisai nori, kad aš tarnaučiau, jisai privalėjo kažką padaryti su manimi. And as I have heard some ministers, I'm not the first one like that. Ir jeigu aš eičiau į misijas, tai atrodo, nu, yra tiek daug kitų žmonių, aš tikrai nesiūšiau savęs. Yeah, maybe the last thing I want to say. Ir paskutinis dalykas, kurį norėčiau pasidalinti. Is that, you know, God has a sense of irony, really, really. Kad Dievas iš tikrųjų turi tokią ironijos. Sense of humor, yeah, it's better. Tokį, sako, geriau sakyti, tokį jumoro jausmą. You know, I mentioned that I'm an introvert. Aš paminėjau, kad aš esu introvertas. And I love doing missions. Ir man patinka misijos. I mean, does it go together? Ar sako, tai gali eiti kartu? Doesn't. Ar tikrai gali tai eiti kartu? But, you know, for God it does. Bet Dievui tai yra įmanoma. I didn't want to work in formation with young boys who are want to be priests. I didn't want to work there. Aš nenorėjau dirbti su tais vyrukais, su tais novicijais, kurie ruošiasi būti kunigais. But you know, superiors, they say you will do this, you will have a paper with the description of your job and you do it. Ir sako, žinot, kaip būna prioras ar ten davė lapelį su tuo, ką tu turi daryti ir tu turi tai daryti. Then when I finished in 2011 this job. Kaip 2011 metais pabaigiau šį savo darbą. Without me wanting, they put me as a responsible for the media in Slovakia. Be mano noro. In media in our order. Be mano noro jie įdėjo į mane, kaip atsakingų paskyrė mane už visą medijos veiklą mūsų ordine. Our contact with radio, television, publishing, whatever, internet. Aš turiu kontaktuoti dabar su radio, televizijoje, kalbėti internetu, leisti knygas su autoriais kalbėti. I said to myself, you must be joking. Ir aš taip pasakiau, ne, jūs juokauja. But I said to myself, okay, and I, you know, this is my nature, because my first reaction is no. Sako, tokia yra mano natūra, mano pirma reakcija visada yra ne. So my superiors have always, they're, you know, I really, they have seen this reaction. Atsakingai už mane, jie visą laiką turi pamatyti tą mano reakciją. I told them, all the time my first reaction is no, I am not fit for it, I'm just, you know, I will do a bad job and, you know. Sako, iš tikrųjų, mano ta reakcija, ne, aš jau jiems esu pasakęs, kad tai yra ta pirma tokia mano reakcija, bet, nu, aš nebus. But I've been doing it. I've been doing this. Sako, man atrodo, nenoriu, bet aš galiu padaryti tuos darbus ir aš juos darau. Till today. Iki šiandien. And maybe 2-3 more months and finish, because I will come here. Sako, dar 2-3 mėnesius ir pabaigsiu dėl to, kad ruošiuosi atvažiuoti čia. But what I want to say, it was a couple of years and I've been doing it and I don't think it was bad. It was, I think, okay. Ir sako, tos keletą metų, kaip aš tai darau, ką man jie liepia, ką paveda daryti, aš, nu, ne dėl to, kad tai yra bloga, tiesiog, nu, sako, gerai, galiu padaryti ir tai. Yeah. Some of my comforts I was able to push into television and radio. I pushed them, yes. Sako, kai kuriuos savo bendruomenės narius aš tiesiog paspaudžiau, kad jie eitų į televiziją ir į radiją. And they really do a good job. Ir jie iš tikrųjų daro labai gerus darbus. Yeah, I think, you know, I just wanted to say a few things. Jo, sako, aš tikrųjų norėjau pasidalinti tik keletų dalykų. Because we are waiting for Bož and, you know, everybody is waiting for him. And...
Jis jau kadangi mes laukiam paušio, aš visą laiką žinau, kad visi visada jo laukia, kol jisai kalbės. All the quiet people have been here and now he... Sako, dabar visi tie tylų žmonės, intravertai buvo jau čia, dabar jau leiskim paušiui. As in the media they would say, this, in the show, the stage is yours. Ir sako, taip kaip medijose mes galėjome pasakyti, sena dabar jau yra tavo. He will beat me up after that. Ir sako, paskui jis mane primuša, aišku. Yeah, it was a joke, of course. Sako, čia irgi buvo juokas. So happy you're here.